achei aqui a nota. E quase que eu tenho o máximo de espalha do outro. E o ingresso. Eu tenho que fazer isso.
Ne, ne, taip, jos nukėlė. Maišosi labai paskui, jis nukėlė, tai smarkiai iš jų. Ne, ne, nu šitą reikia atsiskaičiuoti. Tik dėl to. Thank you.
Dilo. Grazie.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vem dove? No planeta. Se nel gioco si sa. Buone che vediamo. Grazie.
Александра, не иди, после какой там по вкусу рекламы? Ne, tai nesvarbu, čia tiesiog ką tik dabar jau turiu. Nesusimokėjau. Kiek bus man? Taip, yra kūnas lengvės, nes šiandien nesusikėjo. Продолжение.
Thank you.
valstybės. Mūsų maldoje. No, I knew you would scream or something, but I just kind of I knew you would scream or something. So what is this again? Thank you.
Алло. Здорово. Короче, вот. Ну, если это в садах, то это все.
man dar reikia. Yeah.
aštuoni. Да, да, да.
net nukrivoriu, kas jau turi įsitikėti. Thank you.
Negalėtų dviem mėgėjom pažaisti prie kurio nors stalo. Septintas. Man čia bus tos trumpesnės iš Thank you.
Antanai, Antanai, žaisi čia su Aleksandras. Čia, su Antanai. Čia nuparakūpės.